labai, labai toli. Už jūrų marių. Už vandenynų. Baigi, ką jūs čia sakot? Taigi nei labai toli, nei labai seniai, nei už jūrų marių. Gerai. Visai netoli, visai neseniai, čia mūsų mieste gyveno tokia mergaitė. Jos vardas buvo Kamilė. Ir ji turėjo, pamiršau. Ji turėjo labai, labai gražias akis. Ir ant kaktos Kamilei buvo išaugęs didžiulis spuogas. Koks spuogas, nebuvo joks spuogas. Ne. Jinai turėjo tokį negražų. Tokį sūnos raisvą tokiais. Jo, su tokiais dideliais ragais. Su tokiais baisiais plaukais. Ir tokį labai, labai smirdantį. Iš burnos. Ir iš uodegos. Ir tada jis įlyzdavo. Ir ją visada užburdavo. Ir jis sakydavo, be. Be. Ir dar... Aš ožiukas, atėjau pas jūs vaikai, aš įlysiu į vidų tikrai. Būsime geri draugai vaikai, kai įlysiu pas jūs į vidų tikrai. Neklausykite mamos, tėtės, babos ir tėtos, neklausykit niekados. Aš įlysiu į vidų pas jūs tikrai, neklausykite, neišlysiu niekados tikrai. Be. Taigi aš esu ožiukas ir vaikai, aš atėjau pas tuos vaikus, kurie nori pasiožiuoti. Ir jeigu jūs norite pasiožiuoti, aš kaip tik šiandien esu čia. Įlysiu pas jūs į vidų ir tada mes pabendrausim. Be. O dabar einam, pasimsim pienuko ir varškytės, gerai? Mama? Ką, Kamilyte? Gal aš būčiau nusipelnęs suvalgyti tokį mažą čiulpinuką? Mažutė, gi žinai, kad mes saldumynus valgom tik sekmadieniais prie labanakt vaikučiam. Bet mama, o tu negalvoji, kaip man būtų smagu dviese pasiimti ir suvalgyti? Sveli gal? Ne, mama, ledą! Kamilyte, ar tu neatsimeni, kai valgi karamelinius ledus ir tau pilvelis skaudėjo? Jei pilve uraganas, jums padės, o žalinadas! Atsimenu. Žinai ką? Sugalvojau, eime į konditerijos skyrių, ten paimsime bandelių su lašinukais. Žinai, kaip sveika ir skanu. Einam. Iš vis, mama, žinai ką? Aš noriu barbės. Kamilė, šiandien nėra tavo gimtadienis. Mama, aš noriu naujos barbės. Kamilė, čia yra parduotuvė. Mama, aš noriu! Labas! Labas! O kas tu toks? Aš esu ožiukas, kuris linupas į vidų. Klausyk, o tai tu matei, kaip aš negerai pasidariau su mama? Ne, tu tai padarei labai labai gerai, taip ir reikia daryti. Gerai? Taip, tu padarei labai gerai. Tai aš nieko nenusikaltau. Ne, iš viso nenusikaltai. Tai šaunuolė. Taip, esi šaunuolė. Palauk. O tai jeigu sakai, aš esu šaunuolė,
Tai kodėl aš neturiu nei čiulpinuko, nei ledų, nei barbės? Mm? Nes tu nepadarai paskutinio ir labai labai svarbaus dalyko. Kaip visi ožiuojantys vaikai daro. Tu nenukritai ant žemės ir nepradėjai klykti. O kaip man tai padaryti, aš nemoku dar? Labai labai paprastai, tau tiesiog reikia kristi ant žemės ir pradėti klykti. Gerai, tai galiu pabandyti. Prašau. Vienas, du, trys. Ir dabar paklyk. Taip, gerai, kaip matote, mėly vaikai, kad 5% vaikų visada krenta ant šono. 15% vaikų visada krenta ant nugaros. O pagrindiniai 80% vaikų visada krenta ant pilvo ir jie gauna visada, ko jie prašo. Taigi, tau, kamina, reikės dabar nukristi ant pilvo ir pradėti žviegti. Gerai, ant pilvo. Ir pradėti lygti ir daužyti rankomis į žemę. Ir dabar, mėly vaikai, mes nukeliausime į praeitį ir nukeliausime į parduotuvę. Pasiemam pieno, o dabar eime į konditerijos skyrių, o ten pasimsim bandelius su lašinukais. Žinai, kaip jos tau patinka? Einam mažutė, dar palauk, mama. Aš noriu barbės. Kamilė, juk šiandien ne tavo... Mama! Aš noriu barbės! Jėsų valkas! O dabar aš tave pagausiu! Barbės! Ateik! Aš esu ožiukas. Ir tu įlindai pas mane, pas mano dukrytį. Pas tavo dukrytį įlindai. Kodėl tu įlindai pas mano dukrytį? Noriu gerti ir noriu barbės. Ir noriu, noriu pabėgti. Ir noriu būti geras. Nusiramink. Viskas gerai. Tu nori atsigerti? Labai man. Nori atsigerti. Tu nervuota, nes nori atsigerti. Imk atsigerk vandens. Vaikai, atsigerkite vandens, jei jūs jaučiate, kad esate susinervinę. Ir būtinai dar suskaičiuokime atgulinę tvarką nuo 10 iki 1. Pabandykime su pirštuku pagalba. 10, o dabar atgal. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ir kaip tu jautiesi? Mama, žinok, labai gerai. Labai gerai? Aš nebesinervuoju. Ožiukas pabėgo. Lyg ir. Ožiuko nedara. O dabar, žinai ką? Svarbiausia, reikia apsikabinti. Mama! Gerai, aš bėgu. Vaikai, jeigu jūs jaučiate, kad pradėjote nervuotis ir lenda ožiukas, jūs visada išgerkite šaltą vandens. Visada suskaičiuokite atbulinę tvarką nuo 10 iki 1 ir apsikabinkit savo tėtį ar mamą ir pagerės iš karto. Pala, o tai kodėl aš turiu gruoti, aš nebenoriu gruoti. Gruokit kažkas kitas, nu. Aš galiu pagruoti. Ne, palauk, gal kažkas galite iš jūsų pagruoti? Tu palauk, baigti, kaip tu negruosi? Ką tik papasakojom tik vieną istoriją? Nu, man atsibuodo, tai sakau. Tai kaip antrą papasakojom? Aš galiu pagruoti. Tu nemoji. Bet dabar visi imkim ir gruokim, jo? Aš noriu gruoti. Ir žinot ką, gal metam lapas? Popierius. Žirklės. Akmo? Popierius. Šulinys. Matam, gerai, pažiūrėjau. Lapas, popierius, žirklės, akmo, šulinys. Hop, hop, hop. Ir aš grosiu, jūs galite dabar vaidinti. Gyveno kartą berniukas. Vardu Mantas. Jam buvo 10 metų. Ne 10 su puse. Ir jis labai labai mėgo žaisti kompiuterinius žaidimus. Ir vieną kartą mamai nusibodo tai.
ir nusprendė man tokį ką pasakyti. Mantai, man iki gyvo kaulo atsibodo tavo atsisėdėjimai prie kompiuterio ir telefono. Štai tau 2 eurai. Klikt. Ir to jau pat pas babą į Grinkiškį. Mantas išvažiavo pas močiutę į Grinkiškį ir močiutė... Aš močiutė. Tu būsi ne mama. Babūnė. Ir babūnė buvo pagarsėjusi kaime, kad ji nešioja baltą skarą ir labai mėgsta tvarką. Todėl nuo seno ją ten vadino švaros snieguolė. Pažiūrėkit. Labas, močiutė. Ką? Sakau, labas, močiutė. Kaip? Čia aš, močiutė, labas. Aš. Labas. Labas, močiutė. Palauk, klausyk, močiutė. O gal jūs jau turite internetą? Nu, įsivedi internetą. Laisvas internetas jau 99% visoje Lietuvoje. Man tai, aš nelabai suprantu to jūsų internetu. Marytės, anūs. Raimundės. Nu, mačiut, nebe Marytės. Klausyk, gal tu turi man tada kažką skanaus už kasį, tada turėdavai paslėpus talčiai. Čipsą kokį nors arba saldainį kokį nors. Tu mane. Taigi, man tai atsimeni, mes būdavom susitarę. Ką pirmą padaryti reikia? Išplauti indus. Išsiurbti kambarius. Išnešti šiukšlės. Ir tada? Ir tada močiutė duos man kokį nors saldainį arba čipsų pakelį. Taip, prisiminiau. Taigi niekas nesikeičia. Nu gerai, močiutė, tai klausyk, tada einam, pažiūrėsim, parodysim man dar tiksliau tos darbus ir galėsim man tada parodyti, kur tu laikai tos visus saldumynus, gerai? Bet tu viską padarysi. Viską, močiutė, viską padarysiu, nes jį audim. Gerai. Atsisėsim tą žaigį vardę, prisikaldės su savo draugę. Gerai, močiutė, kaip tu atpakutę draugę. Gerai, padarys. Aš kitė. Balta ragė. Ir visai. Aš nemelagė, lovos tu gali nekloti, nesiprausti, negaloti. Aš sakau be, tu sakai be. Be. Aš sakau be. Tu sakai be. Be. Ir dar kartelį pagartokim visi. Aš sakau be. Tu sakai be. Be. Wow. Ei, o kas tu tokia? Aš iškytė. Tavo geriausia draugė. Oškytė, palauk, aš tas nepažįstu. Ir be to, mačiutė, liepi išplauti indus, sutvarkyt ką? Palauk. Tu nežinai, kas yra geriausia. Geriausia? O geriausia yra žaisti kompiuteriniais žaidimais. Ne, nesakyk, kad tu turi kompiuterį. Čia yra GTA. GTA? Need for Speed'as? Taip. Need for Speed'as? Ir tu turi begalės valandų žaidimams. Palauk, pasižiūrėsiu. Aš kytė. Balta ragė. Taip ir praėjo 3 valandos. Palauk. Ką? Jūs saulė leidžias? 3 valandos. Juk aš prižadėjau mačiūtį, kad išplausiu indus ir sutvarkėsiu kamarius, kad... Palauk. Dar ne viskas. O dabar laukia smagiausia dalis.
telefonas! Su nemokamu Wi-Fi! O svarbiausia, visų karalienų karalienė tik to! Patys, nuostabiausi, čipsai, pizzos, skonio. Pizzos skonio, parodyk. Ar tik manęs akis neapgauna? Ne. Norėjai valgyti čipsus? Norėjau. O tai grindis išplovei? Ne, neploviau. O tai... Indus gal išploviai? Irgi neploviau. Netikėjau. Šiukšlių? Nenešiu. Kam man nešiu? Nenešiu. Nenešiu to šiukšlių. Gerai. Neneš, tada čipsų nebus. Ir nenoriu tada tu čipsų. Nenoriu tu čipsų. Kokie čiožiukai pas mus apsilankė? Gražus balti. Gerai, jeigu tu taip. Tada pasakysiu mamai, kad tau atimtų kompiuterį visai savaitėj. Man nesvarbu. Nesvarbu. Ne. Tada pasakysiu tavo tėčiui, kad atimtų dviratį dviem mėnesiam. Ne. Man nesvarbu irgi. Tada pasakysiu, kad tavęs neleistų du mėnesių lauką. Man. Ir neduotų savaitę. Man. Ne. Nu gerai, močiutė, gerai. Gerai. Aš atsiprašau. Atsiprašau. Gerai. Nepagalvojau. O tai kodėl? Atsiprašau, močiutė, norėjau pažaisti su kompiuteriu. Ir viskas. Aš noriu valgyt. Ką? O Jėzau. Esu pavargęs ir noriu valgyt, močiut. Aš noriu tavo blyno. Gerai. Valgyt. Viskas gerai. Tai nusiramink. Aš man močiutė toj... Oi, esu Marija. Močiutė toj iškeps tavo mėgstamiausių blynų su cukrum. Blynų? Su cukrum. Su cukrum. Su cukrum, man tai gerai? Su cukrum? Labai norėčiau blynų su cukrum. Gerai. O tada mes išeisim į lauką. Į parką nueisim. Taip. Į parką. Pakvėpuosim grynų oro ir atsitrauksim nuo to kompiuterio, kad tu. Ir važiuosim su dviračiu. Su dviračiu. Bet aš nevažiuosiu, gerai? Gerai. Gerai, aš iškepsiu blynus, o tu pasiruošk man. Gerai. Ačiū, močiut. Bet palauk, močiut. Kol tu kepsi blynus, aš į viską sutvarkysiu kambarius, išplausiu indus, išnešiu šiukšles ir padarysiu viską, ką sakei, močiutė. Nes aš labai noriu valgyti. Šiandien mes negalime su jumis susitikti gyvai, todėl vaidiname taip ir tęsinę laukite kitose video. Iki ir nesiožiuokit.